Na, laba diena. Labam. Ar į piceriją paskambinau? Žiūrint, į kurią norėjot pataikyti kriterijams. Man, žinokit, kaip sakant, svarbiausia kokybė, malonus aptarnavimas ir kad būtų vat, ingredientai natūralūs, o ne chemija, kaip čiliakė, kad ten viskas šaldyta, pusfabrikačiai kažkiek. No. Taip, Pas mus nieko šaldyto nėra, viskas atvažiuoja iš mėsinių. o pati jūs, vat, kaip darbuotoja, vat, jūs kepat atsakingai, ar jūs norit pakepti ir kuo greičiau namo bėgt? Jeigu tiek metų dirbi tam pačiam taške, tai žinokit, kepi ir žmonėm duodi, o ne atėjai ir išėjai. Kiek žinau, jūs šitoj picerijoje dirbat apie 3 metus kažkur. Tai o kokiam čia rajone būtų? Čečėnijos aikštėj. Kokioje aikštėje? Čečėnijos aikštėje, Lukšio gatvėje. Čečėnijos? Taip. Ar turit vat, kažkokią tais, vat, kad būtų su daugiau daržovių? Svogūnais, pomidorais, agurkais, paprikom, Tai alyvuogėm. bus ir kažkiek šermukšnio šakelė gal? O kaip ten pas jūs kitos bobos, kur dirba? Negaliu pasakyti nieko už kitas, kaip tas dirba. Visur dirba lyg normalios. Nu, supratau, o koks pavadinimas picerijos? Nu, aš kaip sakant, skambinu jau ne pirmai picerijai, nes prieš tai visi ten labai jau tokie jau ne koks aptarnavimas buvo. Tai šį kartą darbo dialogas vyksta ir gali būti, kad jau užsisakysiu. Bet tai jūs atvyksite pasiimti pats? Na, būtų geriau, kad atneštų kažkas, bet kaip sakant. Taip, bet atnešimas maždaug 2 valandų bėgi tik būtų. Nu, man reikėtų greičiau žinokit, nes kaip sakant, jūs gal nežinote, su kuo kalbate. Taip, žinokit, neįmanomas dalykas bus greičiau, nes vairuotojas dirba per 2 picerijas ir tai yra išvažiavęs į kitą piceriją. Tada grįžta, atveža mano išvežimą, tada jūsų išvežimą. Nu tai aš gyvenu netoli šito, netoli Soboro. Tai man čia žinokit, kiek čia jums važiuoju, 10 minučių. Nuo Lukšio piscelės iki Soboro tikrai ne 10 minučių, žinokit, nes jūs turbūt norėjot gal paskambinti iš Ančių piceriją, tai tada galbūt kitą net greičiau, bet abejoju, nes vairuotojas iš ten dabar išvažiavo į kitą tašką. Tada grįžta pas mane, veža čia ir paskui nebent vėl važiuoti iš Ančių, kad vežtų jums Soborą. Na, šančiuose, manau, valgo tik tais visokie narkomanai, alkoholikai, o... O Jėzau, Jėzau. Nes... Negaliu nieko pasakyti, nuo 2 valandų bėgi tiksliai. Kas vat šančiuose geros, tai tik tais koksas. Tai nežinau, aš ten nebūnu, negaliu pasakyti vietą. O žiūrėkit dabar, jeigu tokie vat, ar galėtume tokią gerumo akciją padaryti, kad karoče, pas mus čia šitam prie Soboro, pas mus čia yra apie 20 pabėgėlių iš Baltarusijos ir mes norėtumėm juos pamaitinti, vat, kad jūs padovanotumėt 10 picų šeimininių nemokamai, kad vat, padėt tiems vat, afganų vaikams. Žinokit, šiuo metu akcijos, bent jau aš kaip kepėja, tai nevykdau, tai reikia kreiptis į direktorius, kurie galbūt ir suteiks šitą variantą. Tai jau pas jūs sąžinės nėra, ar kaip čia suprast? Na bet orkaitė prie jūsų, picieno padas prie jūsų, saliamis prie jūsų, paprika prie jūsų. Bet tai čia man susimokėti už jums suteiktą pavalgymą? Bet tai ką jūs supraskite, kad iš tų afganų vaikų nėra ką paimti. Jie pasimetė jų namai už 7000 kilometrų. Jie išbalę, jie verkė, jų močios tenais liko. Tai
Tai tada reikia jam nepisatustakinėti, o nais, nu, tu bent jau batoną pavalgyti. Kokia dešrelė. O gal palikime batono antytėms, o vaikams piceną? Ne, prie geriausio noro. O kiek jums metų? Gerai, sakykite, ar jūs susakysite, nes man reikia įdaryti užsakymą. Nu, tai pasakykit pradžiai dabar, kiek jums metų? Man tai kiek yra, nu. Iš balso pasakyčiau, kad 25. Nu, tai ačiū, labai jau nepajaunino tave. Džiugu, mirdėti. Aš labai norėčiau su jumis pasilaižyti. Nu, noras toks dalykas ateina ir praeina, kaip sakoma. O aš įsimylėjau, aš negaliu, aš noriu. Nu, aš vis sakau, noras ateina ir praeina. Kaip ir iš pravienų irgi paima ir paleidžia vis tiek kažkada. Nu, tai va, kažkada ir paleidžia, kažkada gal ir gausi, kažkia gali žinoti. O jūs čivaką turit? Aš turiu vyrą, jeigu kažkai klausti. O kiek jie metų? Oi, nu, tiek pat, jeigu tiek man dalyti, tiek pat ir mano vyrui. O koks jį vardas? Ne, klausykit, nu tikrai negaliu, negaliu tikrai dirbti, jėsų sąjė, nu. Ar jūs sakot ar ne? Aš noriu pašnekėti su jūsų vyru, kodėl jisai prie jūsų prisikabino, kodėl jis jūsų nepaleidžia pas mane. Aš tikrai neturiu laiko, aš noriu kalbėti su jumis tada. Arba mes susisakom ir laukia 2 valandas, veda vairuotojas, arba aš einu dirbti toliau. O tai jeigu aš pats atvažiuočiau? Jeigu pats atvažiuosiu, tai bus greičiau, tai, nu. Bet jūs manęs neatstumsit? Aš jūs gausit su to, aš jūs susakysite. Tai galėsim nors apsikabinti? Ne, kodėl aš turėčiau dabar kabinėti su svetimais, nu. Svetimais, tai aš galiu prisistatyti, aš jums galiu pasakyti, aš mes galim susipažinti normaliai. Žinok, aš susipažinėjau net susipažinimo telefoną, skambinu. Čia reikia susakyti valgyti, jeigu neusitako, tuomet aš einu dirbti. Viskas, viso gero. Tai palaukit, pas mane irgi čia nepažinčių telefonas, pas mane iPhone'as. Atitirpo ranką, afigėti. Nejaučiu rankos. Nuskiepo.